Sveiki, bičiuliai. Jau tuoj 4 dienos, o aš visą dieną prie kompo sėdžiu, bet pas mane nieks kažkaip čia nais aplinkui nesitvarko. Bet reikia. Šiaip turėjau daug reikalų. Žodžiu, dar turėsiu ateinančias porą savaičių. Bet ryte atsikėliau, atsisėdau ant kėdės ir va tai va. Va tai va, grinai. Okei, kas toliau? Žiauru, kažkoksai dėžutėj, bet gerai tas, kad aš prieš kelionę, jau kelionės įgoje pradėjau rašinėtis darbus, kuriuos noriu padaryti grįžęs namo į Lietuvą. Visas rašiukas, reabilitacijos, dantų tvarkymai, panašiai, deklaracijos, vašaino sutvarkymas, žodžiu. Bet šiandien varom pas senelį, susimatysiu su seneliais. Bus gimtadienis senelio, tai pašvesim, taip pat apžiūrėsiu žemėlapį, kaip jisai žymėjo visą Dunojų. Ir kadangi aš praeitais metais gavau iš TripMap'o žemėlapį, kuris dar taip pat ir stovi, ačiū TripMap. Ir nusprendžiau, kad reikėtų ant šito žemėlapio sužymėti savo visą Dunojaus preliminarų maršrutą. Nemanau, kad žymėsiu kiekvieną nakvynės vietą, nes jau čia būtų truputį kosmosas. Bet va, čia yra Sulina, tai va, aš va, tai va, atplaukiu visą, visas Dunojus šiandien yra tam žemėlapį. Ir reikėtų jaučiu susižymėti, būtų visai fun ir gražiai atrodytų. Turiu tokį šiokį nusimatęs projektą savo kambarį. Tai dviratį šitą kalsiu ant lubų, darysiu apšvietimą kampuose, šitą maketą į šoną. Kažkas klausė, kodėl čia pas mane tiek daug maketų, šitas tai dar nečviečia. Antram kursė gaminau. Tai mokėtų todėl, kad aš architektūrą pabaigęs. Tai šitas iš šono, tada čia nais ant sienos eis šitas žemėlapis, tada eis senelio žemėlapis iš Skandinavijos kelionės, eis turbūt, jeigu tilps, žemėlapis iš Dunojaus kelionės. Ir taip pat planuoju čia nais nusipirkti tokią lentą, kur būna mokyklose tos aliuminės su markeriu. Tai bus toksai mano work faces, visokius planus šiandien rašinėsios, bet dabar kol kas ką tik šiandien sugebėjau pasidaryti, tai išpildyti jūsų svajones, ne svajones, bet ilgalaikius prašymus ir jūsų kančios pasibaigs. Taip, užsisakiau naują kamerą, Fujifilm X-T3, labai nuvertintas modelis, daug kas net nebandė ir tokio net negirdėjo, bet tikrai pasižiūrėjau daug apžvalgų, daug klausniausi su kolegomis ir kas apie tai nusimano, tai visai neblogas modeliukas, kaina taip pat labai padori, objektyvas, dar ND filtrai, panašiai, tai čia biški pinigėlių susidarys, bet nu, reikia perėti galiausiai kitą filmavimo lygį. Tai buvo savaitė, kitą savaitės bėgyje. Turėsiu. Jau varom? Varom. O, Tera. Ho, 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 ho. Rausius, labas. Sveiki. Labas. Nu, Zylė. Dėk, kas čia, atsidėjus. Nu, veikas. Nesibučiuosiu. Nesibučiuoja. Labas. O, aš vis tiek tau vyrės. Šitą. Nu, o tipukai. Čia, tu vienarėjai. Gerai, gerai. Tai kad jie mane pasitikė. Ne, rytoj. Vos nekidarbinį. Rytoj varau. Tai sakau, tu nesakau, jis atėjus. Rytlas.
Vizlas. Panorėjau su jumis kartu. Žinok, kai padarysi tą madingą šukuosną, tai būsi kaip visi vienokas. Labai gerai sakė, nenusikirpti su balkutė savo hebra. Ne, aš labai, labai ten. Labai ne, bičkį reikia. Tu moška kada vimsi? Šiandien. Ne, ne, nu, viskas. Ja, ja. Prikepa. Vienas augina, kitas jau. Prikepė. Man jau nereikia, jau taip kaip kepurė. Taro, suru. Dar taip mešė. O. Kaip įdomi iš trijų dalių. Savo. Senelį čia sulipdė. O. Žemėlapį. Kai geras. Statulėlė mano. Ir nu savo. Jo. Kai kietai. Nu jo, vokiečiai. Ingolštadas. Regensburgas, pasau. O, ar pabaiga? Jam žinta. Čia žydžius padarė šitos statulėlės. Čia kartonas, ane? Geras. Čia pabaiga yra iš tikrųjų šita, ta padriuta. Nu, jo, jo. Finišas čia yra, kur jūra įpūtė, po to šitas jau... Čia tik, jo, grįžimo. Geras. Ne, dabar dariau rečiau, nedariau kaip žiniai, kas dėtai ten man čia kosmosas. Nu, ypač pradžioje, nes čia tai tau būtų žemėlapį labai susimalę. 4, 5, 6 savaitės. Kur miestas geresnis tada? Ir yra. Nu, tau sveikatėlės, ar jau tas sveikatėlės, nes ir korona, kad tau viskas... Nebučiuok, bijo. Negali. O tau už kitą baigimą. Čia. Ačiū. Vienojos negalėtojai, Lietuvos rekordininkui, dar čia ne viskas. Dar ne viskas. Sako, dar jūs savo nesuvalgėt. Nu, dabar aš grįžau, jau da baigsiu savo. Jei, sveiko, kaip yra. Turėjo po kariu. Nu, čia dar prisiminimai, kaip tu, kad taip sakant, visam laikui, kad prisiminsi, kad perplaukiai duomai. Bet aš jau nepamiršiu. Bet čia buvo... Bet jeigu atmintis užlubuotų, bet visokis... Ooooo. Dunaus nugalėtojas. Peplaukė Dunaus upę baidarę nuo ištakų iki Juodosios jūros. Per 10 šalių. 3067. Ačiū, ačiū. Jo, 20. Sledus pasie. Čia viskas. Viskas. Ant juodo fono reikia. Čiau. Gausim juodo fono. Jo, juodą foną reikia. Nebūtų juoda, mėlynas tamsiai gali būti irgi. Va, iš šitą va. Šitas neišsiema indė, tas mėlynas. Gerai. Yra trenkras namuose. Ačiū, ačiū. Būsi kolekcija jau. Kolekcija. Prie Skandinavijos. Jaunoji įsižioji. Aš beveik pagalvojau tą patį, bet išėjau kaip išėjau. Ačiū. Su tavo gimtadienį. Ačiū. Nu va. Kaip fainai, kas antrą dieną. Čiau, bambino! Žodžiu, grįžau ant senelio gimtadienio, ant mamos gimtadienio, jubiliejus po jubiliejus, bet dabar dar noriu išsukti savo, nes šiandien paskutinė diena, kada turiu tokius plaukus ir rytoj varau apsikirpti, tai reikia dokumentinę nuotrauką pasidaryti. Gerą dieną. Būtų galima dokumentinį nuotrauką greitai. Taip, kamera 7,98 €, tai padarom. Tvarkelė. O, koks modelis. Gidegis viską. Šveliūros užaugė. Nieko. Rytoj jau truputį dings plaukų. Tai ką, vlogai, žinokit, toliau tęsiasi. Niekas nieko nesibaigė. Žinoma, vlogai bus iš Lietuvos, nebe Dunojaus. Ir bus didesnis iššūkis, bet aš tą stengsiuosi iššūkį padaryti, nes aš visą laiką sakau, vlogas man yra labai stiprus spyris į šikną, kažką per dieną nuveikti, kažką padaryti įdomaus. Ir tuo pačiu, kad ir man būtų naudinga, ir tuo pačiu, kad jūs pralinksmint, sudomint ir kad būtumėt kartu iki kitos kelionės. Bet kokiu atveju šventės... Kalėdas, naujosius metus praleisiu Lietuvoj. Tai dabar bus toksai 2 mėnesių atsipūtimas, atsipalaidavimas, kažkokių dalykų planavimas. Turiu tikrai nemažai reikalų čia Lietuvoj.
Tai tikiuosi būsit kartu su manimi. Stengsiu jūs pralinksmint, parodyt savo kasdienybę. O dabar dar man reikėtų kaip ir kada nors pabaigti tvarkytis savo kambarį. Tai ačiū, kad buvo šiandien. Ir rytoj jau stengsiu grįžti į režimą, keltis anksčiau. Šiandien įsimiegau. Ir grįžtų iš kelioninio režimo į namų režimą. Nors nežinau, kur, kas yra namai, ar palapinė, ar mano kambarys. Jūs nuspręskite.